Labas visiems. Sveikinu jūs visus su kuo aš manau yra gal, jei neklystu, pirmutinis vasario 16 minėjimas laukia. Ir poteriauju, kad čia bus paskutinis. Good day and welcome to the first, and I, if I'm not mistaken, and I hope the only, Lithuanian Independence Day celebration outdoors. Mes pradėsim su vėliavos įnešimu. Šiandien stovim laukia ir šalam. Bet gal šitas šaltis gali ką nors mums pamokinti. Kai laikas atėjo mūsų protėviams paskelbti pasaulio Lietuvos nepriklausomybę, jie nelaukė 2-3 mėnesius ar net 2 savaitės kol atšils. Jie žinojo ir suprato, kaip svarbu laisvė ir nepriklausomybė yra. Ir jie žinojo, kad dabar vidury vasario mėnesį buvo pats laikas ir gal kito laiko nebus. Tai gaila, kad tie, kurie neturi laisvę, geriau supranta apie, kaip brangi ta laisvė yra, negu mes, kurie kartais užmirštam ar nesuprantam.
Tai mes turim stengtis, kiek galim išlaikyti tą, ką mes turim, kad mes išliktume laisvi. Tegul vasario 16 dvasia būna su mumis visados. Prašau atnešti gėles. Ir dabar kviečiu mūsų garbės konsulę, ponė Ingrida Bobienė, tartų žodį. Michael Palensi, Lietuvių bendruomenės valdybos nariai, svečiai. Susirinkome šią šaltą popietę Klyvlendo lietuvių kultūriniuose darželiuose prie daktaro Jono Basanavičiaus paminklo. Tai Lietuvos 19 amžiaus pabaigos tautos renesanso žmogus, tai patriarkas, tai laisvės žmogus. Šiandien mes švenčiam vasario 16-ąją, laisvės dieną, džiaugsmo dieną, bet ji taip pat mus įpareigoja prisidėti prie Lietuvos kūrimo, prie Lietuvos skausmo, prie Lietuvos džiaugsmo, kad laisvės varpai niekad nenustotų skambėję Lietuvoje. Ačiū. And now I invite our councilman and dear friend, Michael Palensik, to say a word. Good afternoon. It is Labas. It's my pleasure and honor to be here on behalf of the City of Cleveland as the Dean of Cleveland City Council. I've been very much aware over the years the contribution of the Lithuanian community to celebrate this 103rd anniversary right here on this historic site is so meaningful. But I also learned as a very young man from my late mother-in-law and her best friend, Helen Sematauskas, the struggles that the Lithuanian people have gone through, what her own family went through. And I'm honored again to say that we have a large Lithuanian community in the city of Cleveland, especially in the northeast side of the city, in the greater Collinwood community. And I want to say again to all my Lithuanian brothers and sisters how proud we are of the Lithuanian contributions to the people of the city of Cleveland and also the struggles that the Lithuanian people have been through. May the good Lord bless the Lithuanian community and may the good Lord bless Lithuania. And hopefully as we go forward, Lithuania will become stronger and stronger and something that we can all point to with great pride. Again, thank you for the invitation today. God bless all of you. Thank you. Thank you, Councilman Palensik. Dabar trumpa meninė programėlė ir mūsų bendruomenės pusmetinis parama dėl Klyvlando lietuvinės mokyklos. Tai kviečiu Asta Šlektakovą priekį. Sandra. Ir mūsų sekretoriai įteiks mūsų pusmetinę paramą. Geltona kartu su žalia ir raudona atspindi lietuvių tautos laisvės norą. Šalis nors mažytė, bet rasa begalinė, nes tai Lietuva, tai mūsų gimtinė. Sofija. 1918 metais vasario 16 dieną tauta galų gale atsiduso tapusi nepriklausoma. Tiesa, kai 20 signatarų išdryso paskelbti tautos valią, mažai kas tikėjosi, kad tai taps realybė. Tačiau į priekį vedė nesibaigiantis tikėjimas ir nesibaigiantis darbai. Minėdami iškilę šventę, ir šiandien uždėkime vieni kitus tikėjimu, kad sunkiu ir atkakliu darbu tikėjimu valstybės ateitimi išsaugosime laisvę ir sukursime gerovę, apie kurią svajojame. Švento Kazimiero Lituanistinės mokyklos vardu sveikinu jūsų gražią valstybės atkūrimo švente.
Ačiū labai. Taip, ir baigiam mūsų programėlę, tai kviečiu vėliavas išnešti dabar. This is the end of our program. Thank you very much for coming. Appreciate it. And long live Freedom Ring.